Tai ką, sveiki, šiandien esu su BetSafe Lietuva grupe ir šiandien filmuojamės Mystery Box Challenge ir žiūrėsim, kaip man seksis. Aš Gabrielis Maldūnas iš Panevėžio Lietkabelio. Sveiki, aš Ignas Vaitkus iš Utenos Juventus klubo ir aš išbandysiu žaidimą Mystery Box. O, nu čia jau įdomesnis. Čia yra lėkštutė, tai gal koks vaflis? Ne vaflis? Sausainis? Bandom, ką čia mes turim. Ai, tai čia tas bus... Bomšpakis, liaudiškai. Bomšpakis čia. Čia gali perlaužti? O. Nu, lietuviškai tariant, tai yra greitai paruošiami makaronai. Bomšpakiai. Čia turim. Oho, kažkoks mažytis. Čia kok... Pelytė kokia nors šaislinė. Ką? Panašiai. Čia guminukas kažkoks. Čia gyvatėlė. Ne. Nu, čia... Nu, pliušinis žaislas, bet dabar... Šuniukas koks. Ne. Zuikis, kiškis. Žiūrim, ką čia turim. O, kažkas šlapia. Ai, tai čia bus krevetė, nu tai čia jau šalta, labai skani. Čia toks kaip masažuoklis, aš pėdas masažuodavau su tokiu. Bet nu kaip jį pavadinti, nežinau. Kamoliukas, cipsintis kamoliukas, spigliuotas. O, kažkas įdomesnė. Ar jis yra geltonas? Manau, tai kukurūzas. Čia bus tikrai kukurūzas. Kažkai kiaušiniai. Ne? Nelabai turiu variantą. Ai, grybai. O. Čia jau maistas, matau. Nu, nematau. Bet turbūt grūdėta varškė. O, blemba. Ne pats maloniausias dalykas. Pievagrybis koks? Išėdavo. Kulšelė. O. Kažkas guminio. Tai turbūt čia bus guminė pirštinė, virtuvinė ta. Jo. Na, žiūrim, ką čia per delikatesas. O. Ai, tai čia tas surinkėjas pukų nuo rūvo. Šis iššūkis buvo visai sudėtingas. Visai įdomu buvo, nematyti, ką apčiuopi, bet vis tik atspėti įmanoma. Ačiū, kad žiūrėjote šitą žaidimą Mystery Box ir susitiksim LKL kovose.